kodėl į tą Dakarą važiuot, kai kurie užduoda man, bet gal tie žmonės, kur, nežinau, ar tuo Dakaru mažiau duomisi, ar motociklizmu, jeigu žmogus pats su motociklu nevažiuoja, nu, tu jam nepaaiškinsi, kam ten važiuoti ir kankintis. Kiekvienas, nu, motociklistas, jeigu tu paklausim, ar tu norėtum į Dakarą, tai tikriausiai pasakytų, kad tu aišku norėčiau. Tai man tai čia tiesiog svajonė ir galbūt toksai iššūkis, nes aš jau prieš tai esu važiavęs ekstremalias varžybas, tai ten būdavo sunku. Tai tu visą laiką ieškai, kas dar gali būti sunkiau. Kai tu važiuoji 130 km per valandą greičiu, tu nespėjai paskui jau kartais sekti nei ten knygos. Nu, tau greičiau eina vaizdas negu, nu, kilometrai. Nu, tiesiog nespėjai susieti to. Tai, pavyzdžiui, ten komfortiškas greitis iki 100. Tu spėjai viską sekti ir panašiai. Kuo greitis didesnis, tai tempas didesnis, tavo turi būti reakcija geresnė, gera patirtis turi būti, viskas. Nes jeigu tu, pavyzdžiui, būsi lėtas, nu, nežinau, tavo raumenų neturėsi, ten pasuks staigiai vairą ar kažkas, ar staigiai užstabdyti reakciją lėtą, nu, tai elementaru, prieki duobė yra, kol tu paspausi ten stabdžius, sekundės eina, tai va tas tavo visas reakcijų laikas. Tas ir yra, ir nu, čia ir saugumas, ir patirtis. Tai dabar mes tiesiog lavinam šitos dalykus, nu, ir aš tiesiog pastebiu, nežinau, nuo stalo ten peilis nukrenta, tu gali pagauti, arba musė skrenda, vasarą gali pagauti su pirštais, tai aš jau skaitau neblogai. Nu. Ten nebuvo labai gili vaikystė, kai pirmą kartą atsėdo ant motociklą. Iš pietų santaupų nusipirktas deltos mopedai visokie, kur trys draugai susimeta ir važiuoja. Tai va tokie ir buvo tie motociklai, o šitie motociklai rimtesni tik vėliau atėjo. Noras buvo didesnis už galimybės, tai pradžiai buvau prisijungęs prie enduro klubo. Kaip pagalbininkas, tai tiesiog važiuodavau 2 metus iš eilės į varžybas su didžiausia Lietuvos komanda Endura. Tada tik viena ir buvo Endura klubas. Pildavau kūrą, tiesiog mechanikas būdavau ir labai džiaugdavausi, jeigu po varžybų kažkas duodavo pavažiuoti. O paskui pats bandydavau važiuoti, bet aišku, tas varžybas ganėtinai brango ir jeigu tas motociklas sulūžta, tai paskui vėl darai metų pertrauką. Dažnai sakau, kad lyginant vat, paprastą motociklą ar krosinį ar endūrą su to raliniu, tai čia kaip, nežinau, paprastą lėktuvą ir naikintuvą lyginti. Nu, jis tiesiog yra sukurtas, tas ralinis motociklas, dideliam greičiui, ilgom kelionėm, yra sukurtas sportininkam ir toks labai individualus rankų darbo, kurį gali užsisakyti vieną kartą metuose ir jį gamina vieną mėnesį, tik tai KTM-o gamyklai, kai uždaro vieną kažkurią ten liniją surinkimą. Nu, toks iš viso individualus daiktas. Tai čia yra va šitas motociklas, apie kurį pasakoju. Jis iš tikrųjų yra legendinis, nes jisai priklausė Toby Price'ui, KTM-o gamyklinė komandos raideriui, ir paskui Arūnui Gelažnikui, su kuriuo jis savo pirmąjį Dakarą pravažiavo. Tai, kaip sakyt, su juo važiuojant reikia, nu, atsakingai siekti irgi pergalių. Tai mes irgi stengiamės gerus rezultatus pasiekti, dabar ir Maroko ralyje, ir Afrikos ralyse, Fenikse buvom. Čia yra kitas iš pagrindinių įrodymų, kad Arūnas 19 metais pirmą kartą startavo su juo Dakare. Tai rūkį reiškia, kai pirmą kartą važiuoja Dakare, nu ir jo čia numeris. Tai va tą priekį pasilikom, gavom kartu su motociklu, tai toks irgi dar prašiau Arūnui, kad pasirašytų ir dar 3 kartus perklausiau, ar tikrai Toby Price'o prieš tai buvo motociklas, nes sportininkai, kuriem, nu, pasakoju šią istoriją, tai jie labai lengvai atpažįsta melą, tai geriau 3 kartus paklausti ir įsitikinti, negu apsimeluoti taip saldžiai.
Ši nuotrauka primena, kad aš jau esu buvęs Dakare 22 metais. Dvi savaitės gulėjo pabaigiu ir taisiau jį ir netgi važiavau, kai reikėdavo benziną užpilti. Tai tie, kas sako, kad nu, nepavyks gal į Dakarą išvažiuoti, aš jau turiu įrodymą, kad jau ten kartą buvau, tai gal kitam amplua, mechaniku. Nu, o po šio Dakaro jau tada ir Tomui Jančiai sakiau, kad susitiksim kitą kartą valgyklai kaip sportininkai, jau nebenoriu mechaniku būti. Važiavimui į Dakarą du dalykai yra. Ten pas vienus trūksta gal tas važiavimo technikas, jis, ar žinių kaip važiuoti, nes žmogus ateina, būna iš verslo ir jisai nori tą Dakarą, jis nu, savo rytoj važiuosiu į Dakarą. O jeigu tu esi sportininkas, tai atvirkščiai, tu gal sportuoji, bet trūksta tų finansų, tai tada pas tave kita kliūtis, tu gali važiuoti, yra ištvermės, ten, nežinau, mokytą knygą skaityti, bet kartais finansai sustabdo. Vienu momentu mes turėjom tokią situaciją netgi, kad yra ir finansų, ir patirties, bet sveikatos nėra, tai vat, nu, su stuburu sulūžusiu pusę metų pragulėjau, tai tada sveikatos nebuvo. Arba tas, arba tas. Nesu matęs, kad viską turėtų ir pinigų, ir patirties, ir nežinau, ir laiko, ir žinių, ir ten trenerių. Dažniausiai vis tiek vienam ar kitam žmogui kažko trūksta iš to. Tai vat visi ir ieškom tos trūkstamas dalies. Man tas startas, aš esu komforto zonai tiesiog. Duoda startą, žinau, ką daryti reikia. Nes kai prasideda reikalai su marketingais, remėjais, kitais reikalais, tai va ten ne mano komforto zona, tai va ten nėra reikalų. Būti Dakaro komandos vadovu, tai reiškia, kad vakare, kai daugelis bičiulių mėgaujasi Netflixo serialais, aš sėdžiu ir su Figma programa stumdau 86 prezentacijos skaidrę, sudarinėju remėjų sąrašus, kuriem dar reikia parašyti, priminti, paskambinti. Turiu misiją padėti Mykolai susirinkti biudžetą. Sako, kad tai yra pusė viso išvažiavimo į Dakarą, gal net sunkesnioji, gal vienodai sunki dalis. Dakaro kvalifikacija kainuoja 100-120 tūkstančių eurų, startas dar apie 80. Iš viso apie 200 tūkstančių eurų. Mykolas maždaug kartą kas dvi savaitės pastirauja manęs, ar labai pyksta mano žmona už tai, kad padedu jam šiam keliui iki Dakaro. Ir aš jam niekad nesakau, kaip yra iš tikrųjų. Meluoju, kad viskas čia ok. Skambinu žmonai ir sakau, užtruksiu, yra Dakaro reikalų. Kaip manot, ką žmona atsako? Remontas nepabaigtas 7 metus, bet vat yra labai kilnu padėti sportininkui ir mokytojui išvažiuoti Dakarą. 7 metai remontas nepabaigtas ir aš neperdedu. Tai ką čia galima kalbėti su žmona apie tai? Tai tiesiog nuleidė akis, sakai, nu, yra kaip yra. Pirmoji dalis remėjų paieškos buvo iš principo pietus. Pietus su draugais. Mykolas kelia ragelį ir skambina, o aš rašau messengerį draugam ir kviečiu papietauti. Draugam, kurie žinau, kad kažką veikia gyvenime ir galėtų sau leisti šiek tiek pamecenatauti. Draugų ratas, nors Facebook'e turi virš tūkstančio, tų, kurie norėtų ir galėtų sau leisti, tokia prabanga paremti sportininkus jų yra baigtinis. Ir po to tiesiog natūraliai jau teko pradėti eiti tuo standartiniu keliu, kreiptis į verslus, kurti jam reklamos media paketus, kurie neštų pridėtinę vertę jau konkrečiai verslai. Be įsipareigojimų remėjam sugeneruoti medijos ir žinomumo, dar labai norisi parvežti iš dykumos kažką, kas leistų jiem
bent jau iš dalies išgyventi tai, ką išgyvena Mykolas važiuodamas etapą varžybose. Tai aš stebiu gal tą Dakarą kaip ir fanas, kaip ir visi žiūri, 95% dėl to. Ir likę 5% bandau gaudyti kažkokią informaciją, ar kaip ir ko pasvažiuoja, ar kažkas kažką pasakė. Kartais būna ten tokios įdomios informacijos, kurias stengiuosi užfiksuoti ir paskui irgi. Ar savo projektą panaudoju, ar ten nežinau, motociklą ruošiant, nes jeigu turi įgūdusią akį, tai gali pamatyti tokių dalykų. Ir pati važiavimo ta technika irgi domina per kopas, tai ten galima irgi pamatyti ir kaip patys tie geriausi sportininkai krenta ir kaip jie važiuoja. Tai, bet... Kaip sakant, nėra galimybių pastoviai važiuoti treniruotis, tai bent jau žiūriu vaizdiškai ir paskui kažką bandai varžybose atkartoti. Vat, pavyzdžiui, įdomus faktas, aš irgi dabar ieškau informacijos, kaip važiuoti motociklu per kopas, tai YouTube nėra tokių praktiškai. Niekas ten tavęs nepamokins, kad taip važiuok yra naip. Jeigu dabar, vat, pavyzdžiui, stebėm Dakarą, tai dauguma sportininkų nuskundžiasi, kad 5 ten ar 8 valandas ištisai kopas juos labai vargina. Tai vargina tikriausiai dėl to, nes nekomfortiškai važiuoja. Tai tas silpnas vietas reikia ir gerinti. Turim lietuviškas sąlygas, važiuojam per tą sniegą, kažkiek yra panašu į smėlį, bet kai aš nuvažiuoju, pavyzdžiui, Marokoje treniruotis, ten merduką į dykumą, nu ten visiškai kitaip yra. Tos kopos yra, jos ten lūšta, karštis, nu matosi skirtumus, pavyzdžiui, kiniečiai turi tų dykumų ir jis ten kaip žuvis vandenys, ten narda, ten pirmin atgal. O mes ten tiesiog važiuoji, kapoji su tom motociklu, paskui bandai kitus pamėgdžiot, jau tada geriau gaunasi. Gal esminis dalykas tiesiog judėti, kaip sakant, kad tas važiavimas būtų natūralu tiesiog ir neprarasti įgūdžių. Nu, kad ir neturim tų dykumų, ar ten, nežinau, nieks nidoj neleidžia per kopas pasivažinėti. Bet kaip sakom, ką turim, tuo ir tenkinamės. Tai aš apie tą Dakaro startą visą laiką galvoju. Nu, ir aš manau 110% tikiu, kad čia tikrai bus tas momentas. To starto gal labai nesureikšminu. Gal daugiau emocijų duoda tas finišas, nes tu žinai, kad viską padarai teisingai.